O ryts tai buvo pasaka. Net prižadina iš tikrųjų saulę nuo šilumos palapinėje. Tai nuotaika labai puikiai, labai ramiai, nuo 7 susitvarkiau. Tai dabar prognozės vėl pranašauja visko, bet kol kas esam sausi, laimingi ir varom į priekį. Šiandien lauk tiesiog 400 kilometrų tokiais puikiais slėniais, paskui davažiuosim pakrantės kelius, kur tarp fjordą ir vandens jūros keliukai veda. Čia turėtų būti visur asfaltas ir smagus greiti keliai. Tai kol saulė apšviečia viską, tai labai puikiai važiuojas. Čia tiesiog jokių lankomų vietų nereikia. Pats malonumas yra važiavimai. Temperatūra puikiai, kūnas jaučias labai gerai. Tiesiog važiuoja ir kaifuoja. Vaizdai puikus. Iš kur tas vanduo tek, jeigu ten ledina nėra sniega, o kalną viršus jau? Kaip? Kažkur tai tikriausiai upelės ateina iš dar aukščiau. Gal pavyks nufilmuot, kas moškių dedas. Suomijoje kažkas labai panašaus. Bet tai va, čia spiečius, ypač prie motociklų, visi gal ar kad šilta. Suskridę žiauru. Tai va dabar privažiuoju prie fjordo. Tai dabar čia informacinė lenta ir va kelias eis pagal šitą įlanką. Tai aš dabar esu čia ir dabar tokiais va zigzagais važinėsiu palei tą Isafjorduros įlanką. Vestfjorde, čia vakarų fjordas. Tai dabar nusileidau nuo kalnų, važiuosim link tenais pagal vandenį. Privažiavau keltą. Čia turbūt reikia savarankiškai plaukti kitą pusę. Tai dabar pasimsiu irklus ir bandysiu irkluoti į kitą pusę. Tik žiūriu biškį apaugę samanom. Ir kaip reikės jį pairkluot. Čia ne keltas, čia yra prieplauka. Kelta nėra. Pilaitė ant pakrantės stovi. Žin, kodėl čia nieks nebegyvena. Tokia nebloga vieta. Bet tai nebloga vėl. Toli nuo civilizacijos. Vėjot reiktų. Iš ko prasigyventi. Prasimaitinti ką. Tomo žemės nėra, grūdų nepasėsi, javų nenupjausi, žvejot lieka. Pasidaręs termosą izotoninę gėrimą. Labai neblogai žiūriu. Karštas ir toks tonizuojantis. Visai tinka. Nes arbata nelabai lenda. O izotoniks visai gerai. Tai va, čia biškai jau kylam aukščiau nuo jūros lygio ir visai nieko. Tik vėjas stiprėja. Dar galvojau droną pakelt, bet čia va, tokį vėją, tai čia nupūs. Bet bent jau ne šiaurinis vėjas. Gal aš biškai kartosiuos daug kartų apie orus, bet kalbu tai, ką dabar jaučiu, kas ant liežuvio galo. Čia svarbiausias dalykas visą laiką yra oras. Bet šiuo metu tai labai faina.
nors dangus niaukės, lietaus aišku gausim. Važiuodams vis pasižiūriu į navigaciją ir dabar matau, kad važiuojam tarp dviejų vandenų. Ir iš vienos pusės, ir iš kitos pusės. Tada įsijungiu kamerą, kad pafilmuot. Nes vis tiek toks įdomesnis vaizdas nėra kasdienis. Jau ne pirmą kartą matau tokį vėjo matuoklį, kas čia yra. Toks, gal čia aerodroms tipo, čia yra aerodroms. Ir prie jų būna tokie pastatyti tie maišai orą, kad matuot vėją. Jų pasitaiko, tokiose vietose yra kažkoks aerodromiuks, kad nusileistų lėktuviukai. Greitis optimalus, apie 100-110 smagiai važiuojas. Ir tas, va, ir priartėjom dar prie tilto. Tai tada įjungiam 360 kamerą, kad aplinkui biškį plačiau apifilmuotų. Ir va, pravažiuosim per tokį eilinį tiltą. Na taip atrodo. Fainai, su pasukiuku. Aišku, čia ir droną būtų gerai pakelt, bet vėjas tikrai dauža. Čia su mano patirtim dronų nulinė, tai nieko čia nepavyktų. Ir nuskristų jis į paskutinę kelionę. Tai va, važiuoju ir džiaugiuos vaizdais. Pažiūrėsiu, kas iš tos medžiagos visos pavyks panaudot, kiek kuriant tą filmuką. Technika visokia, viskas dideliais ratais, visa technika tokia masyvi ir atšiaurom sąlygom pritaikyta. Nu kągi, persiverčiam per kalną ir tenais matos kita pusiasalio dalis. Ten palei žemėlapį net kelių nėra. Ten yra grynai tokia laukinė gamta, kažkoks nacionalinis parks ir kur ničnieka nėra. Tai ten, kiek žinau, eina pėsčiųjų žygius, nu visokios atrakcijas kitokias. Va, ten matos tilts. Ir va, toksai keliukas vingiuotas. Dabar smagiai pravažiuosim. Ir kai prie tokioje aikštelėje, prie tokio tiltą nesustoti. Tai va taip lėtai kilometrai ir renkas. Jėnau, kiek ilgai užim laiką su dronu skraidėms. Čia reikia gustą, reikia viską, bet labai daug laiko. Reikia mokintis. Kol kas man prabanga tiek laiką jam skirt. Ir batareikas tai tiesiog kiekvien sustojims yra, kol prisitaikai ir išdingst batareika, išsikrauna. Čia per du mašinų stovėjimą
aikštelė, čia gal koks laužynus, ja, kažkas tai, kad karto, kiek čia mašinų, kažkas tai iš verslo. Štai pardavinėjai uogienės, parašytas kainas, yra dėžutė pinigam įdėt ir galima nusipirkti tokioj stovėjimo aikštelėje tarp fjordo ir nei žmonių niekam. 1000 kronų indėlis, džemas. Koks priešaky vaizdas iškilo. Taigi stovėjimo aikštelė. Čia jau ant kalno užkilus. Aprašymas apie tą vietą. Čia kaip informacinis standas. Kas kur yra. Turėtų būti tunelis. Įdomus. Na, aišku, čia mes viską nespėsim, neaplankysim. Pasižiūrėsim. Miestelis Sudavikas. Tradiciškai bažnytėlė. Mažytė, nes čia mažai žmonių visur gyvena. Labai smagus kelias. Nu, šiaip čia skirias nuo šiaurės miestelių. Čia vakarinė dalis, vis tiek žalumos daugiau. Čia rodo iš tikrųjų 11 laipsnių šilumos, nes ten įvažiuojant buvo. Ir va 11, bet čia jau vėjas jūrinis, jau biški vėsiau. Bet kelias tai puikus. Čia va su kokiu sporto turistu atvažiavus, tai pralėkto jau įmanoma smagiai. Bet toks biški banguots jau purta vietom, bet dauguma gali važiuoti labai smagiai 100-110. Nu, pasaka tiesiog, pasaka. Visai gražu. Noriu čia sustoti pavalgyti. Gera vieta pavalgyti. Ir kur avytės vaikšta ant kalną. Jos ten kažkaip tai sugeb nenukrist. Kalnas tai čia yra nemažas, yra didelis. Nu tai yra status. Va jos ten tupinėja. Ir žolės kabinėja. Kažkokius takelius turi tikriausiai. Va. Taigi turim vaizdelį pro tunelį, kur ką tik tais išlindom. Tada matom kateriuką plaukiantį. Ir dabar eisim mes papietaut pakeliui.
O pietum turim švedišką karinę davinę chicken sweet, vištieną su padažu 400 gramų, tai čia labai sočiai pasivalgai. Dar tortilją prikasam, o su izotoniniu gėrimu karštu dar su sausainiu pavalgysime. Tai va. Ir vėjo nėra, tai čia labai ramiai mes ir pasėdėsim. Ir dar į tas avytės pasižiūrėsim, kurios dar vis tebe vaikšta tenais ir nenukrenta. Gal nukris kokia. Jūs tik pažiūrėkit, kokią tortiliją pasidariau. Čia žiauriai skanus tas chicken sweets ir pupelės ir daržovių. Ir mėsos sočiai. Vieno kaip skaniai. Į sveikatą. Nes čia vieninteliai plėšrų žvėris, kiek žinau, yra poliarinės lapės. Tai čia populiarus su lapėm. Taip, štai tokie kalniukai. Labai skaniai pavalgiau. Dabar jau greitai reikės per tuos kalnus persiversti kitą pusę to Vestfjordo. Biškį bus šalčia. Bet čia įspūdingai. Į Safjorduras atvažiavom. Dabar reikia užsipilt kurą ir kilsim per kalnus. Tai dabar reikia susirasti degalinę. Nu, privažiuojam tunelį. Kas čia dabar bus? 2 kilometrai. 9 kilometrai. 9 kilometrai tunelis. Wow. Reikėjo akinius susidėti, nepastebėjau ženklas, kas buvo. Ar praleidinėti, kol kas nereik praleidinėti, nes jų čia galbūt ant pusių. Čia tunelis yra vienos juostas ir važiuojantis, va dabar, kaip aš važiuoju iš mano pusės, turiu praleisti visas mašinas iš priekio, nes yra kišenės padarytas. O dar neįjungiau kameras, prieš tai buvo sankryža su kitu keliu. Irgi, kur į šoną nuėjo tunelis, į 65 kelią, čia yra 61 kelias. Ir dabar, kai aš važiuoju, jeigu pamatau mašiną priekį, man reikia sustoti dešiniai pusėje. Praleisti ją. Ir taip 9 kilometrai, nors tam kažkaip mačiau dar ženklą, kad 3 į vieną pusę, 3 į kitą pusę. Vežiojaus visą laiką akinius pasiėmęs, vis tiek jau biškai toli prašiau matyt. Tai per lietų negaliu sėdėti, nes rasoji. Taip kalnuose kaip ir viskas normaliai, eismui tai netrukda, o ten toli tos kalnus įžiūrėta taip pat taip. Bet va dabar tunelė, tai jau prastai. Jau norėjau susidėti, dabar užsidėjau, tai geriau. Nebereikalą vežiaus. Matom posūkį tunelyje. Ir ten dar mirks. Va, dar vien ženklas posūkė. Čia kokie aiškus. O, čia jau ir normalesnis. Žiūrėk, tai išlindom. Kokie čia 9 kilometrai? Kažkokia nesąmonė. Čia nebuvo jokių 9 kilometrų. Labai jau greitai išvažiavau, tai gal čia 6 buvo. Nu į ką, toliau judam. Nuo tų kalnų galvas vaikst, kokie jie aplinkui. Vienokie, kitokie. Keičias. Tarp jų čia venguriuoja. Čia motociklistui privaloma asfaltais pravažiuoti.
per tą vakarų dalį. Įspūdingam. Kalnas prie kalno ir prie to kalno dar vienas kalnas. Kur be pažvelgsi, kokie kalnagūbriai. Ties nuotraukas to neparodo. Jau pravažiavau kelis kilometrus, pasukau kelis kartus posūkį ir vėl va. Kalnai yra įsirikiavę. 1, 2, 3, 4, 5 ir 6. Kaip jų čia tiek supiltų. Čia taip tvarkingai eilėm atrodo. Ir va tuoj biškį pasisuksim dar kampu. Ir vėl tokie atskiri kalniukai. Čia 600 metrų ilgio tunelis. Vėl įvažiuojam į didelį tunelį. Kokį turim saulės apšvietimą. Vanduo kaip atsispindž kalnas. Kalnas žaižaruoja. Įsileisim arčiau vandens. Privažiuosim 4 kilometrus, gali būti akmenų griūtis. Kaip žinot, kokia ta loterija, kada kris ar nenukris. Tai priekyje koksai krioklys. Kaip jis atrodo iš tolo. Bandysim privažiuoti arčiau. Labai gražu. Pramankštinau kojelę šiandien, nes taip visą laiką sustodavau tik tais pakeliui prie tų fjordą apžvalginių vietų. O dabar jau užlipau į kalną, į patį viršų krioklį. Tai biškį suprakaitavau net. Tuoj prapūs važiuojant.
viskas bus gerai, kaip vaizdelis. Taip ir gerės važiuodams. Pats kelionės tikslas yra važiuoti ir stebėti vaizdus besikeičiančius. Lenkus vėl buvau sutikęs prie Krioklio. Tai čia dar su triumfais atrodo turistai. Geresnis oras išlenda iš kažkur tais. Arba pasimato, kad ir tokia didelė ta šalis ne visur susitinka, tai Vestfjordą, kaip minėjau, būtina atvažiuoti. Ar matot, kaip ten saulė šviečia į kalnus? Bet biški čia lietutis prasideda. Tuoj bus stovėjimo aikštelė. Ir tada va čia pamatysim tą įspūdingą vaizdą, kaip skiriasi apšvietimas. Na jau šiandien aš sustojimų turėjau, tai nežinau, 30. Tai va, čia sustojam. Ir dabar pažiūrėkim, kaip mano kojinės džiūsta. Užrištas mazgeliu, kad nenuskristų. Ir bus išdžiūvusios per dieną. O taip ir važiuojam. Dar kelnes kada prisirišiu, kad taip džiūta. Nes per naktį tai nieks neišdžiūna. Ir mėsim į krūvą prie visų daiktų. O taip, turim gyslą sagą su Rusonaru. Dar kažkokia tai pasaka. Bet vaizdas tai natūraliai pasaka. Pasiekėm ir sniegą. Mes kylam į viršų. Gaila, dabar man nerodo, kiek čia yra aukščio. Bet va dar čia, kai ant kalnų matos tas sniegutis, tai mes jau tokioj vietoj ir esam. Ir visai smagiai, ir saulutė šviečia, ir dulksna krenta, ir sniegas šalia. Stovėjimo aikštelės, kas keli šimtai metrų, tai čia jau nebeįmanoma. Kiekvienai nuotraukų pasidaryti. Bet gerai, nes tai viens vieną pasirenkit, kitą pasirenk. Ir vis kitokius vaizdus užfiksuojam. Čia naujas asfaltas, matos, naujas kažkiek tai ne per seniausiai padaryts, tai labai smagiai važiuojas. Bet taip pranašavo, kad kalnuose gali būti 2 laipsniai tenais persiverčiant, kai žiūrėjau. Nieko panašaus čia, kokie 5-6 laipsniai. Dar kai saulė tokia yra, ne lietus, tai visai šilta. Pasaka dieną užskaitau. Tada važiuoju pagrindiniu keliu, kaip ir numeris 663 kelio. Bet va, patenki tokius grunto kelius. Ir džiaugies, kad važiuoja ne su BMW sportiniu, su ratais, plikom padangom, o su Adventure tipo. Tai čia tai va su tuo nėra problemų, ar čia ar ten važiuojant. Vienas malonumas. Tiesiog ant pasaulio stogo. Nusileidinėjom nuo kalno. Puikiai apšviesta saulė, ten prieki tokie debesis nepatinka. Bet va visa įlanka tai kaip ant delno. Taigi atsiveria vaizdas į slėnį. Ten kažkokios kaip smėlio kopas, bet čia greičiausiai tos lavos kopytės, juodas paplūdimys. Čia pasivaikščio tiktų. Nu, gražu. Taip, šičia yra Trostenfjordur. Ten jau matos, kaip lietus pila. Čia kaip saulė šviečia. O aš jau nuvažiavau ne tuo keliu. Ir dabar man labai įdomu, kur aš važiuoju. Ir kur aš nuvažiuosiu.
Man čia rodo apsisukimą už 25 km, 24 dabar kilometrų. Tai aš o gal ir gerai važiuoju, čia jis reikia sustoti, pasitikrant. Aš šiandien taip ir važiuoju, biškį be plano. Net nežinau, nei iki kur noriu davažiuoti. Dar ten norėjau tokį laivą apžiūrėti, bet matau, priekį laivas jau yra. Jeigu apie tą kraštą bus apvažiavimas, tai bus labai fainai aplink tą fjordą. O jeigu nebus apvažiavimą, tai kur aš tada grįžt atgal, tingiu. Tai pažiūrėsim, reikia surasti vietą sustoti. Taip, pažiūrėkim, kur mes čia dabar, ką esam atvažiavę. Mes dabar esam šičia 63 kelias. Viskas gerai, ko jis nori dabar, ko jis man neteisingai ved. Dabar ir važiuoju štai čia. Pridėti stotelę. tą pašalinom ir čia mes atliktą. Valandą laiką iki laivo. Ir pasižiūrėsim laivą dar. Atjungiam ir viso. Tą išjungiam. Man labai patinka, kai kalnai va tokie debesis plauk per kalnus. Bet tie du džipai ir ta priekaba ten taip greitai nešas, kad aš 80 nepaginau, jau vieną kartą aplenkiau, tai tik tais sustojau pabūti ir jie dasigina mane. Tikrai įspūdingi vaizdai. Vėl kalną tik tais pasisukė, skardis didžiulis. Čia va kokie akmenų krūvas ir ten kokia saulė žaižaruojanti ant kalnų samanų. Biškį pažliugęs, čiut kelis jaučias, kad dalyta buvo, bet viskas gerai. Jau kriokliai nebestebinu, net nebėra čia ko jau sustot, žiūrėti jį. Galima pravažiuojant pro šalį pafilmuot. Va taip, vandenėlis krenta ir krenta. Keliai. Ir įdomu, ką tas čia veža. Iš čia vara tai purta negailę. O bus paukštukai skraidys ir ančiukai eis per kelią. Šiaurėje buvo tokių vietų. Tai tikrai ten prieš kamerą skraidė. Tai kažin kaip per lietų įsirašė ir neįsirašė. Nu ką, leisiu aplenkt? Leisiu. O, antytė. Paplūdimiu važiuojam. Taip nebuvo tokia vaizda, kad visiškai paplūdimiu. Čia nusukus nuo kelio turėtų užsikabinti ratą iš karto įsmigt. Negaliu atsidžiaugti šiandien dieną. Ir asfalto keliai puikus ir visą dieną be lietaus ir čia vaizdai apšviesti gražiausiai. O dar traktorių pamatysim, nufilmuosim, kas ūkininkam labai aktualu yra. Ant detalių neišardyts, net viskas vastovi kaip uoga. Ir čia va aplink įlanką važiuojam. Taip ir sukinėjam fjordus, kad tik vėl nepravažiuot man kokią savo posūkį. Vėl oro uostas, matot, yra rankovės. Deja, fainai. Buldudalūro. Su pavadinimais man labai čia sunku juos pasakyt. Va. Ir asfaltą gavom. Kad tie paukščiukai čia Buldudalūro skraido prie kelio. Dabar navigacija rodo čia, tas rodo čia. Tai mes dabar sukam per vidurį tiesiai. Va, turim oro temperatūras. Viskas labai normalu. 8-9 yra šilta.
labai gera savijauta. Pasaka. Jeigu jums matos, va žmonės žaidžia golfą. Dar ką tik tais pasitikrinau orų prognozes. Šiandien tam krašte čia 11-12 laipsnių šilumos rodo vakarą. Ir vėl pakeičiau planą. Važiuoju dar neaišku keliu arčiau jūros krantą. Ten 612 kelis bus žvyrkelis. Lenkai užsiminė, kad sako, ten verta pravažiuoti. Jie turėjo popierinį žemėlapį. Tai pasuksiu, pasižiūrėsiu. Rytoj bus daugiau kilometrų iki Reikjaviko, bet jau rytoj bus ten ne magistralės, bet lėkims jau, sakykim. Šiandien mažiau įveiksiu, o rytoj daugiau bus tų kilometrų. Bet ir šiandien bus kilometrų, čia nemažai susirinkę. Pažiūrėsiu vakarą. Va dabar įsijungiau 430 metrų ir va ant kalnų yra sniega. Čia šiaurinė pusė kalno, tai jin va dar nenutirpst. Bet va mocas ant 100 greičia 6 bėgių į kalną kiltų, jis nebenori, jau nebesibėgėja, ne BMW. Palaikyti greitį palaika va tą 90, bet jau daugiau suku gazą nebevėl. Bet į pakalnę tai įsibėgėjau turbūt iki 160. Bet aišku, čia neįmanoma, nes visur posūkiai. Bet šiaip smagėja labai važiuojas. Tai va dabar mes vėl davažiuojam iki posūkio, kurį čiut nepražiopsojau. Reikia mums važiuoti iki to laivą, nuskendusi ant krantą išmestą. Va kapinaitės, kaip atrodo Islando. Čia bus informacinis standas. Ir čia va jau rodo, kad 10-12 laipsnių šilumos. Ir tikėtina, kad visą vakarą vėjas Nord 1. Taip, mums liko 15 km. Važiuosim iki laivą apžiūrėti. Kol artėjam prie laivo, dar papasakosiu, kad pradėjau interneto taupyti. Nes per porą dienų čia su Wi-Fi sudėtinga, kolonėlių nėra. Kempinguose, jeigu kai kuriam buntai prie pat pastato, toliau irgi niekur nieko nėra. Tai per 2 dienas sunaudojau 2,5 gigabaitą internetą iš 8. Ir žiūriu, kad man 10 dienų neužteks šio mėnesio. Tai dabar dėl to ir navigaciją naudoju. Atsijunginėju, tik tais pasidaręs, biškį prigribauju. Ir video nebekeliu niekur, nes daug sunaudoja labai. Dar su namais, su šeima pasikalbėti reikia per vaizdą ryšio. Ir žiūriu, kad trūkums. Tai dar tų dienų čia man reikalingsias bus. Tai va, čia biškis internetu prastokai. Aišku, galėčiau datą seilę nusipirkti kažką, tai reikalai pritrūkus. Bet gyventi ir su mažesniu kiekiu. Nu va, pro akmenukus kokius pravažiavom. Čia savotiški vaizdai irgi, kalnai, va, žalia, to ties gėlės čia žydinčios. Nu, faina. Taip, va, prisiverti per kalną ir stebiu panoramą. Ir dar papasakosiu, kad turiu problemytę su SD kortelėm, nes ta Insta360 kamera tiesiog rina atmintį. Gal rin dar dėl to, kad pastoviai užmiršti išjungti ją. Tai būn, kad po 10-20 minučių panaudoji. Tai dabar reiks ištrinti dar kelias failus tokius didesnius ir atsilaisvinti tam tas vietas. Bet irgi čia dar va, sakykime, kokias 7 tikrai keliavimo dienas, nu ne, jau mažiau, 6 keliavimo dienas. Tai
Man reikės pasidaryti atminties. Vis tiek dar įjungsiu kamerą, kad taip ir žvelgčiau tokius kalnus pažiūrint. Tik irgi pristeviniuoti negali per daug, o važiuojant irgi turi žiūrėti, kad kelkraščio nepagautum. Čia tai nėra žvyra šonuose, o kitur yra labai nemažai žvyra. Tai gali greit nuslyst, arba šiaip, kol minėjai tos mygtukus, gali užsižiūrėti ir neįsipaišyti posūkiam. Kai saulė yra, tai vaizdas yra visai kitoks. Važiuosim 612 keliu, kuris net va parašyta ant ženklą, kad gražus, kad nėra kuro kolonėlių. Pas mane 263 km rodo, reik biškį primest, kiek atstumo bus, kad mes rytoj dar sugrįžtumėm kažkur tais ir negazuot labai. Tai ir davažiuojam laivą, atplaukusi į krantą. Čia iki jo pat privažiuoti galima, bet ką tik tais pasižiūrėjau maršrutą, kad čia kur norėjau važiuoti yra į vieną pusę kels, tik tais ratu neina apvažiuoti to kalną. Tai reiktų grįžti, nėra kuro kolonėlio, nors man kuro kaip ir užtenka, bet man nuvažiuoti ir grįžti atgal paskui nėra visai. O mes turim metalo gabalą. Pastatysim savo nemetalo gabalą šalia, kad padarytumėm fotkę. Ir bus gražu. Kokį turim eksponatą. Ir nesurūdyjusi dar motociklą ir surūdyjusi laivą. Tai kokią turim statulą aukštai virš kalnų. Yra ir smėlio paplūdimių Islandijoje. Ten buvo baltesnis smėlis, čia biškį žolėm, bet čia pasidegint prie 12 laipsnių temperatūros nelabai, bet pakrantė čia tokia jau smėlėta. O to pačiu štai yra kita pusė kalnai. Dar smėlėto paplūdimių, va čia pamatysim, kad yra. Tai už 18 km prie tos pakrantės mano kempingas bus. Tikiuosi irgi paplūdimys bus kažkoks ten. Nors jau kaip ir noriu į kempingą greičiau nuvažiuoti, nulėkti, bet negaliu nestaptelt prie tokios vietos, kur paplūdimys ir akmenis skalaunami. Tai biškį pasižiūrėt. Privažiavau kempingą. Va tokia ant jūros kranto. Atrodo vėja kaip ir nėra. Čia turim tualetus, kabinas. Tai gal tikėtina, kad ir nebus šito vėja. Einam pasižiūrėti. Įsikūriau į kempingę ant jūros kranto. Štai su tokiu vaizdeliu, gan šilta, vėjo praktiškai nėra, viskas labai faina. Sunku patikėti, kad prieš porą dienų šiaurė buvo ledinė,
O dabar vakarai yra šilti ir geri.